Čianais, mano vardas Tomas Janušauskas, turiu aš kelis svečius čia su savim, gal prisistatykit patys, leisiu, pradėsim gal nuo Evaldo pirmiausia. Evaldas yra vienas iš naujesnių prisijungusių prie mano komandos žmonių. Porą žodžių, Evaldai, jeigu nieko prieš. Niekam prieš. Aš esu Evaldas, prisijungiau nesenai. Kol kas, taip, pabiškai viskas einas, bet tikiuosi įsivažiuosiu jau. Taip, vis paskui turim dar vieną iš mano skirtingų idėjų partnerio. Partnerį tokį Simuką, ne? Skirtingo judėjimo. Skirtingo judėjimo, jo. Tai kaip ir parašyta, Simas Kuzinskas iš Kauno. Prie Kauno tiksliau. Bet šiaip kaunietis, judėjimas tai kaip ir panašiai kaip ir Tomas, internetu, būtent internetinis marketingas, verslas internete. Tai būtent, būtent tas, kas aktualu vat, mums visiems kaip čia. Šiaip šitas buvo neplanuotas toks įrašinėjimas ir kodėl pasirinkau būtent šitus du jaunuolius, kaip vieną jaunuolį, kuris be kameros dabar dar, bet todėl, kad internetinis marketingas yra šiandienos aukso kasyklos. Supratus internetinį marketingą, tu gali suprasti, kaip užsidirbti pinigų ir galėtų iš tiesų mokėtis algą pat savo. Nes internetiniu marketingu naudodamasis, tu turi suprasti tos įrankius, kuriuos tu gauni iš interneto. Internetas yra tiesiog gribės galimybės, kur tu gali pasiekti bet milijonus žmonių per vieną dieną. Ir tai gali daryti skirtingais būdais. Ir dabar Evaldas yra vienas iš naujų žmonių, kurie prisijungia prie mano komandos ir tai yra aš matau jame labai iš tiesų didelę perspektyvą, todėl norėjau, kad jisai sudalyvautų su mumis šitame hangout'e. Simas, mes su juo dirbame irgi gan senokai kartu, skirtingam galimybėm ir pradėjom daugiau internetu dabar. Ir dėl to aš norėjau, kad šitie du žmonės būtų aplinkui, kad duotų daugiau informacijos, ką aš praleisiu ir panašiai. Ir kad gal to pačiu ir aš išmokčiau iš jų, jie išmoktų iš manęs to pačiu, ką aš žinau. O didžiausias šito hangout'o tikslas yra kaip ir kiekvieno žmogaus noras yra turėti pinigų, nes tai yra gan nesudėtingas ir paprastas dalykas, nes kiekvienas iš mūsų atsikeliam ryte, einam į darbą, kurio mes nemėgstam, kai kurie gal mėgsta savo darbą, bet būkime atviri. Jeigu galėtumėte užsidirbti daugiau pinigų, jūs to darbo nedarytumėte. Jūs darytumėte kažką, kas jums mieliau širdžiai ir kažką, kas jums įteiktų daugiau malonumų. Ir šitas visas, ką aš norėjau pašnekėti apie tai, aš norėjau pirmiausia, nenorėjau minėti jokį kompaniją, kuriuose mes dirbam, aš tik parodysiu aš kelis būdus, kaip galima pradėti internetu užsidirbinėti. Ir jeigu norėsite daugiau sužinoti informacijos, šitiva iš mūsų trijų kažkurį nors susikontaktuokite ir iš tiesų visi trys mes galime jums duoti tiek pat nuostabios ir idealios informacijos apie viską. Leiskim, šiandien, ką iš tiesų pastebėjau iš Evaldo paties, buvo labai įdomu ir iš tiesų labai užkvėtą talentą, kurį pamačiau, yra video ir kaip jisai su video gali pasiekti daug žmonių. Jis man parodė savo vieną paskutinių įrašų, kuris padarė YouTube'e. Iš tiesų tas video man asmeniškai labai patiko ir norėčiau, kad tikiuosi, kad jeigu jis taip toliau seksis, jisai bus, patikėkite, žmogus, kurį galėtumėte sekti internetu. Simonas, jisai yra daugiau bandantis būti visų galų meistrų, bet jis iš tiesų yra daugiau toksai žmogus, kuris supranta internetinį marketingą ir kaip pasiekti daug žmonių tuo pačiu metu. O aš esu vienas iš tų žmonių, kur reikia stebėti arba reikia suprasti daugiau, įsigilinti į mane, nežinau, aš nelabai mėgėjęs šnekėti apie save, tai jeigu norėsit kada kas, šiaip sekite, kuo aš užsiemu, sužinosite daugiau, kame aš specialistas esu. Bet šiaip norėčiau sugrįžti prie mūsų dviejų
perspektyvių ir gan įdomių žmonių internetinio marketingė prie Simo ir Evaldo ir norėjau paklausti pirmiausia, gal pradedam nuo Evaldo, kas tave būtent pritraukė prie prie galimybių internetu užsidirbti pinigų, kas tai būtent pritraukė prie to. Tik tai prašant neminėti pavadinimų dabar kompanijų, nes čia mes galėsim po to galėsit, jeigu norėsit paklausti individualiai. Tai jeigu nieko prieš, kas tai pritraukė prie marketingo, būtent internetinio galimybių. Nu, nežinau, aš tikrųjų aš šiaip vieną vakarą taip sėdėjau prie kompiuterio padarymą, naršiau internetą. Nu, ir pamačiau ten daug visokio reklamo, kad tos internetinis marketingas, kaip užsikėtinimu, pradėjau to domėtis, nu, dabar bandau dar vis toliau kažką daryti. O tai, kad labai tokios priežastys dėlios, tai nebuvo. Kažkas gal sužinot, kažką naujo pabandyti. Ir tada. Taip, bet vis tiek, kai pradėjai domėtis labiau tuom, ta internetinis marketingas, matai tu galimybės internetu daugiau, ar žinau, aš dar tu tai pirmas savaitė dar tai praėjus, kai tu dirbi su mumis, bet norėjau paklausti, ar tu matai, kad tai yra galimybė, kad galima kam nors sudėti pinigų, ar nelabai? Nu, pasižiūrėjęs, kaip kiti žmonės, tai manau yra. Galimybė, kurią galima išmanyti, kai reikia vieną pagalvoti. O Simonai, kas tave pritraukė prie internetinio marketingo, internetinių galimybių daugiau taip pat, vadinkim gal? Nu, asmeniškai, kai vat būtent vat pastaraisiais metais reikėdavo daugiau akis į akį, tai tas labai dažnai užtrukdavo labai ilgai. Tarkim, atsisės su vienu potencialiu klientu vien minimum valandai dviem, tai jau yra labai ilgas procesas. Ir tada pradėjau gilintis būtent į internetinį marketingą. Ir pažiūrėjau, kokios ne tikrai didelės galimybės būtent pasiekt labai daug žmonių ir būtent pasiekti to žmonės, tą auditoriją, kurie būtent tuo domis. Ir tas yra labai svarbu, nes va tokį sekį tai buvo labai daug laiko išvaistyta. Kaip susidūrėjau, laiko išvaistyta ir energijos. Būtent ir internete yra auditorija ir kaip minėjai, va, kas nori, kas tuo domisi gali kontaktuoti, tai čia va yra būtent tas dalykas, kad būtent bendrauju su tai žmonėms, kuriems tai yra aktualu. Tai būtent tas ir patraukia, kad galime per labai trumpą laiką labai daug žmonių pasiekti būtent toj auditorijai. Norėčiau paklausti tokio dar dalyko gal abiejų, nes tik tai atvirai sakyti, nes visi žinom, kad paprasčiausias internetinis marketingas yra kai kuriems žmonėms atrodo nepatikimai. Kaip, ką jūs patartumėt gal, ar pasakytumėt rizikuok, ar kaip nors kitaip įvardinti, kodėl galima pasitikėti internetinį marketingą ir kaip surasti tam tinkamą žmogų, kurio tu gali pasitikėti. Internetinį marketingą, aš taip sakyčiau. Čia kuriam klausimas? Čia, nu, abiem šiaip tai, bet tai galim pradėti, nežinau, nuo, gal Simai pradėk šį kartą, arba Evaldai pradėk pirmas, kuris nori, tai geriau, nežinau, kuriam geriau čia nes energiją. Galima pasitikėti internetinį marketingą. Na, šiaip yra visokio. Gal, nes yra, nežinau, šiaip. Nu, šiaip vis dėlto dabar 21 amžius daug kas vyksta internete. Visas verslas, viskas susijęs su internetu. Taigi, manau, reikėtų bandyti vis tiek domėtis to. Aišku, gali papulti ir ant apgavikų, ir tada, bet yra tikrai daug kas sudirba ir gauda. Aišku. O Simai, kaip manai, kaip galima atrasti žmogų, kurio tu gali pasitikėti internetiniu marketingu? Arba internetu, daleiskim. Kaip sužinoti, arba kaip susipažinti su tokiu žmogumi?
būtent kas dabar įvyksta. Vat tokie hangoutai, video. Iš tikrųjų tas ir yra, kad internetinis marketingas tai nėra, kad būtent kažkas siūlo ten kišą pardavinėti ir panašiai, bet būtent internetinio marketingo būdu gali tą vertę parodyti žmogui, kad jisai pasižiūrėjęs pasakytų, aš šito žmogum kažkiek pasitikiu, aš jau jį kontaktuosiu. Tai būtent ir kaip Evaldas minėjo, kad visi dabar internete, taip kaip Bilas Geitsas sako, per sekančius 8-10 metų, jeigu nebus internete, tai tavo verslas yra žlugęs. Tai būtent dabar visi internete ir tas būtent marketingas ir yra tas, kad nėra tas būtent galbūt tas pardavimas, bet būtent bendravimo formos su žmogum. Ir viskas yra daug paprasčiau, nei laiko daug išvaistama, ne taip kaip akis į akį ar nueinant į parduotuvę. Internete viskas, ateina žmogus, pasižiūrėjo, ko reikia, pamatė gal ten žmonių atsakus būtent apie tai, jau gali pažiūrėti, vertinti, žmonės kalba apie tai, atsiliepia gerai. Aš jau galiu kontaktuoti tą žmogų. Kaip iš tiesų, aš taip pats kaip susidūręs esu su šituo, aš dar pats, kaip paklausiu, pats ir atsakysiu turbūt iš tą klausimą irgi dar kartu pridėsiu prie viso šitą, ką sakė. Mano nuomonė, pasitikėjimas tai žmonėmis, čia nebūtina prašyti, kad parodytų banko sąskaitą vos ne kiek uždirbant, arba ant kiek ta galimybė yra tikra. Yra paprasčiausia dalykai, kad gali patikrinti kompaniją, jeigu arba tas žmogus yra nepatikimas, jisai nebus populiarus internetiniam, jis nebus, turės blogų atsiliepimų aplink save, ir tu labai pasistebi ant tų, kurie nepatikimi yra, labai jų išraiška ir verslo tiesiog verslo tapatybė ta visa, kaip visas tas, visos žmonės, kurie jis supa, yra labiau nepatikimi, nes ką tu išduosi žmogui, tokius ir žmonės pritrauksi. Tai nepatikimi žmonės dažniausiai pritraukia nepatikimi žmonės ir bando taip užkabinti kitus, kad tuo savo blogąją aurą, kaip pasakom, ir kaip čia nes įvardinus. Bet kaip atrasti būtent tą žmogų, kurio tu galėtum pasitikėti internetu, yra taip, iš tiesų nėra taip sudėtinga. Paprasčiausia, pasižiūrėkite, ką žmogus daro internete. Ką žmogus daro, kaip jisai elgiasi internete ir kaip jisai reklamuoja save. Nes yra žmonės, kurie nori augti internetu, tai bus tie lyderiai ateityje, ir yra žmonės tie, kurie nori būti nematomi internetu. Tai tie žmonės, kurie niekados ir nebus, jie tik tai bando. Tie, kurie tik tai bando, tie liks tik tai bandytojais. Tie, kurie auga, tie taps lyderiais. Tai jeigu jūs norite tapti lyderių komandos narių ir tapti lyderių pats, turite sekti žmonės tie, kurie bando aukti. Taip, kartais tiem žmonėms nepasiseka, bet žinot ką, jeigu jūs esate jo komandos narys, jisai pasistengs taip padaryti, kad ir jūs būtumėte lyderių, kad jūs būtumėte atpažintas kaip vienas iš žmonių, kuris iš tiesų yra kuris moka duoda vertę ir kuris yra tiesiog traukia pinigus, internetinius pinigus, jeigu pinigai jūs domina. Jeigu domina kažkas kitas, jis pasirūpins, kad jums padės tapti tuo, ko jūs norite. Nes ne visų tikslas yra užsidirbti pinigų. Būtent. Tai norėjau pasiklausti, kada nors bandėte nemokamais metodais užsidirbti pinigų internetu? Aš bandžiau spaudinėti reklamas. Spaudinėti reklamas? Nu, ten kaip gauni. Turbūt ilgai ištrukai. 0,01 centą. O tai taip išeina, kad 0,01, tai kad 10 centų 100 paspaudimų, kad litą užsidirbti. Nu, su uždirbęs, turi saulės. Nu, čia nesijaurink, patikėk, visi mes turėjom tokių istorijų, kad aš kažkada tai, žinai, kai tos survey būna, kur online turi užpildyti klausimyną ir tau jie už tai atsiunčia pinigus. Aš tą esu daręs prieš tai. Užsidirbau viso 48 pensus. Aš irgi bandžiau, prisimenu, ten kažkokių
Kai irgi dar, bet čia jau senai, prieš kelis metus, galvau, pabandysiu irgi tos e-mailus ten siūsti, paskui tenais kažkokias formas pildyti. Tai ten man buvo tikrai žalias miškas, nes nežinau nei kaip daryti, nežinau nei su kurio žmogum kontaktuotis būtent, kuris tą supranta. Tai va, tas ir yra esmė, kad jeigu nežinai kaip ir būtent turi susirasti tą žmogų, kuris žino, kuris tau būtent galėtų padėti. Tai sakau, irgi bandėm, bet visi ir tikrai išleidom ne vieną, ne du dolerius. Daugiau išleidę buvo negu užsidirbta. Tai būtų daugiau išleisti negu užsidirbta. Dabar iš tiesų, kaip ir žadėjau, kaip ir sako, nėra pinigų, ką daryti šito video pavadinimas, šito hangout'o pavadinimas. Ką daryti, kai neturi pinigų, iš ko net pradėti paprasto verslo internetu, arba kai neturi pinigų, reikia susimokėti sąskaitas. Kaip užsidirbti internetu pinigų, kad galėtum sumokėti sąskaitas? Aš dabar parodysiu iš tiesų vieną turbūt populiariausių būdų internetu, kaip naudojant internetinį marketingą ir savo žavumą, kaip kitiem pasakys, arba savus metodus, užsidirbti internetu neišleidžia nei cento. Tie būdai yra sudėtingi, yra užtrunkantis daug laiko. Aš parodysiu greitai, norint daugiau, kad jūs išmoktų apie tai, daugiau gal susikontaktuokite su manim, arba čia yra po video daleiskim linkas, arba susikontaktuokite vieno iš mūsų trijų, ir mes paaiškinsime daugiau apie tai, nes visi trys, man atrodo, turim pakankamai žinių apie šitus dalykus, ir kad tikrai, kad čia vienas iš tų būdų, kur gali užsidirbti legaliai pinigų internetu. Kai kuriems nepatinka, nes kai kurie nesupranta. Tai jeigu nieko prieš, aš tiesiai šviesiai sakau. Be nesąmonį. Iš tiesų pasidalinsiu ekraną ir jeigu kada ką nors praleidžiu, jūs mane tiesiog papildykit, gerai? Jeigu ką nors neaiškiai pasakau, nes aš dažnai savam pasaulį, savai žodžiais daug apibūdinį mėgstu, tai iškart pasakau taip. Tai, jei kas, jūs mane dviesą sustabdykit ir sakykit, paaiškink. Pradėsim nuo tokios labai paprastos sistemos. Vienas iš senesnių gyvojančios internete yra ClickBank. ClickBank, kas tai yra? Tai yra saitas, kuriame daug žmonių ateina, reklamuoja savo produktus ir už tai, kad jūs parduotumėte jų produktą, jie jums sumokės tam tikrą procentą. Jūs galite ateiti čionais kaip turėdamas produktą kokį nors, kad jie parduotų už jūs, arba būti tas žmogus, kuris parduos produktą. Jeigu norite pardavinėti produktą, tai yra labai paprasta. Parodysiu aš netgi, kaip susikurti account savo ClickBank'o. Jeigu kaip ateinate pirmiausia į clickbank.com, tai clickbank.com ir paprasčiausiai paspauskite ant sign up. Suprausiu žingsnis į žingsnį, nes kitiems žmonėms tai dar ne viskas aišku suprasti ir panašiai. Šį rezultatų iš kart nerodysiu, nes aš parodysiu tik tai, kad papaustinsiu ir kaip padarau pats. Ir jei kas nors norės daugiau išmokti, tiksliau giliau, tai kaip jis minėjau, susikontaktuokite vieną iš mūsų. Pasirinkt turite kalbą, kuri geriausiai jums iš tiesų tiktų. Man tai laiką anglų. Ir šalį pasirinkite, daleiskim, Lietuva. Arba, man atrodo, geriau bus lietuvainė šito atveju, nes angliškai reikės vis tiek. Lietuvainė. Susikursite sąskaitą. Kaip manote, man parodyti, kaip susikurti visą sąskaitą žingsnis po žingsnio, ar tiesiog čia bus labai savaime suprantami dalykai? Ne, tai manau, visi žino, kur vardą pavardį vis. Nu, tai tvarkoj, tada nerodysiu viską iki galo sąskaitos, šiandien tik tai savo e-mailą greitai perbėgu, kad susirasti savo slaptą, truputį nutrauksiu screen share, nes nenoriu, kad visi mano slaptą žodžius pamatytų. Sekundėlę, tik tai pasiemu slaptą žodį, nes per daug saitų aš prisiregistravęs visų neatsimenu. Visi mes spėjau, ar žalėjau? Girdisi. Į internetą veržiasi. O tikėk, jeigu
būna netoli kompiuterio, tai jo, kas jas traukia, tai neįsivaizduoju. Tai, ja, tai va, dabar grįžtų tada prie screenshare'o vėl. Kai susikūrėte sąskaitą, jums atsiūs e-mailą, kad patvirtint savo sąskaitą ar panašiai. Kai susikūrėte viską, tada prisiregistruosite. Tu sekundėlę. Galite įsiloginat. Vienet į vidų. Sekundę. Jūs įsivedate visą informaciją, kurios reikia. Kai prisiregistruojate, o paskutinius žingsnius perėjote prisiregistruoti, susikūrėte sąskaitą ar panašiai, tada jums reikia rasti produktą, kurį jūs galite perparduoti, kuris jums patinka patiems ir kuris jūsų manimu perparduotų jums, kuris jums dirbtų pinigų. Tai einate į marketplace. Ir marketplace, kas tai kažinais yra, šičiai galite pasirinkti kategorijas, kokių produktų norite daleisti. Nuo, čiais, nuo meno dirbinių vos ne, iki lažybos, visos skirtingos kategorijos. Pasirinkate, ką jūs norite reklamuoti, ką jūs norite parduoti. Daleiskim, šiuo metu aš pasirinksiu, daleiskim, languages. Kalbas pasirinkimas skirtingas. Ir leidžiam užsikrauti ir tada jums išmės skirtingas sąrašas skirtingų produktų, kuriuos galite reklamuoti ir kur galite už kurių galėsite jau pradėti savo internetinį verslą, internetinę kelionę. Svarbu labai yra, paskaitykite aprašymus, kas apie produktą rašoma, tai būtų reikalinga anglų kalba, kadangi jeigu nekalbate angliškai, tai patarčiau tada bandyti per įsiinstaliuoti Google Chrome, kadangi jie turi vertimą iš karto iš anglų lietuvių, galite išsiversti kiekvieną puslapį ir naudoti, tai būtų labai paprasta, labai naudinga. Susirandate produktą, kuris jums atitinka, daleiskim pagal populiarumą, dabar populiariausias šitoj kategorijoje yra Rocket Spanish Lesson Spanish Products. Pardavus vieną šitą produktą, jūs gaunate $83. Ir $83 neblogai už produktą, bet tai reiškia, kad produkto kaina bus labai aukšta irgi, tai bus sudėtingiau jį parduoti. Mano patarimas būtų pradžioj, kol dar neišmokite, bandykite parduoti pigesnius produktus, kad būtų jums daugiau, kad greičiau įsisavintumėte, kaip parduoti. Kai parduosit pigesnius produktus, tuo pačiu jūs galėsit eiti link brangesnių produktų, nes suprasite po truputėlį, kaip tai viskas vyksta. Susirandate produktą, daleiskim, American Accent Audio Courses, Top Seller EL. Nu, aš pasirinksiu dabar bet kokį produktą, pasirinksim, daleiskim, iš penkto puslapio pagal populiarumą. Ir Spanish Action Masteroids. Daleiskim, 70%, 60%. Tada jūs reikia pasižiūrėti, kaip to produkto puslapis atrodo, kad jisai, daleiskim, netrodytų, kad jisai yra nesamoningas ir panašiai, kad iš tiesų tas puslapis atrodo, kad netrodytų, kaip būtų kas nors nelegalaus paprasčiausia. Norite pasižiūrėti, kad nes visos problemos, kokias jie beturėtų, jie šitas pardavėjas, jisai pats tvarkos, jūs neatsakyti. Tomai, nutrukai. Kimas. Mm.
Girdit mane normaliai? Dabar girdit. Buvau nutrūkęs, spėjau, ne? Todėl... Vėl eskim, pasirinkim... Billy Japanese. Pradėjo reaguoti viskas. Jūs norite susirasti tuo pačiu ir tokį puslapį, kuris labai greitai užsikrautų. Jeigu jis per ilgai kraunasi, tai atbaidys kai kurios klientus. Atrodo, Bully Japanese yra keli video pristatantys. Software. $34 kaina atrodo taip prieinama. My no BS has a free money back guarantee. Čia viskas tvarko, atrodo. Ar paspaudžiame ant mygtuko promote. Duos specialų linką, kurį mes website'o pavadinimą, kaip jį tartų, kurį mes parduosime produktą per šitą saitą mums į mūsų, kaip susidarint mes į savo internetinę bankininkystę, pereis pinigų suma, kuri dvirta sekundėlė, čia kažko šiandien su manim labai nenori bendradarbiauja internetas. Ačiū, Simai. Ar tai kaip girdėjasi, aš išsijungęs buvau mikrofoną. Tai iš karto garsas pasileidžia, čia mes susijungę. Jeigu norite, ką tai reiškia tracking ID, tai jeigu norite ID įsidėti, kad matytumėte, kas tikrai iš jūsų pirko linko, tai šiandien ID įsidėkite, kad matytumėte ant savo website'o linko. Čia aš nebūtina, kaip kurie, kaip kas daro, daleiskim, čia jis bus test. Tokį mesim, bet kaip įrašė, net pat ir netai. O puslapį tėti nukreipinti linką. Aniuką, ne? To esu tikrai. Kažko nelabai šiandien su tavim bendrauja internetas. Visą savo nuorodą.
Nu, spėjo atsijungęs buvo smarkiai. Jo, tikrai. Na, čia atsiprašau truputėlį, pas man internetas, nesupratau, kažkodėl tai dingo. Tuo sekundėlę viską sujungiu atgal, nes... Čia taip nesmagiai gavosi. Matot? Ja. Vėl taip. Pastrėjau. Vėl pastrėjau. Va dabar gerai. Čia pasmė. Nesupratau, kažkodėl tai internetas atsijungia. Simai, matai tu mane? Na, Simas sugrįž gal tikiuos. Sugrįž. Parašė, kad sakai. Sugrįž, tai gerai tada. Tai sekundėlė. Pasijungiam. Kaip minėjau, ties kur nutrūkau. Aš nežinau, nes ten tu pastrigai, ten užstrigai. Baigėsi ten vis. Nu, kai paspaudžiate promote, gaunate linką, kuris bus, iš kurio jūs gausite, jeigu parduosite per kurį linką, jūs gausite komisinius. Tą linką naudodami susieškokite pagal produktą, paieškokite ir forumą. Daleiskim, tuo metu aš įrašau, daleiskim, morkį. Turiu aš šitam, bet kokį forumą rašykite, daleiskim, aš rašysiu forum. Ir žiūrėsim, kad čia nesišmės. Šiaip aš turiu vieną. Nuėję į forumą, tiesiog aprašykite, ką savo pasiūlymų turit. Geriausia yra Warrior Forum, bet Warrior Forum yra mokamas, tai kadangi aš bandau rodyti ant nemokamų, tai reikės truputėlį kitokį naudoti. Galėsim, aš turiu vieną formą neprasiniausią prisijungęs, kuriam taip leidžia reklamuotis truputėlį šiais produktais, jis moneymakinggroup.com ir jame paprasčiausia yra galite prisiregistruoti. Ir tame pačiame forume susiraskite atitinkamą skiltį, kurio galima reklamuotis. Ir tada kiekvienas forumas turi tokią dažniausią ir susiraskite personal finance istuoja. Ads and promotions. Nuėjate į tą tikrą atitinkamą skiltį ir tada sukūrėte postą paprasčiausiai šitoje skiltyje, aprašydami produktą ir įdėkite produkto nuorodą. Ir įdėję tą nuorodą, jūs paprasčiausiai papaustinate, kai kas nors perskaitys, susidomės jūsų produktu ir nusipirktų, daleiskime, aš šitam įdėsiu dar šitam reikia šitam specialaus leidimo. Kitose formuose nebūtina, paprasčiausia parašote apie savo produktą ir papaustinate į forumą apie kas tai per produktas, kuo jis naudingas, o tai galite rasti perskaitę produkto apibūdinime. Ir nuo to pardavimo iš tiesų kiekvieną kartą, kai tas produktas bus parduotas per tą jūsų linką, jūs gausite komisinius. Tai naudokite tokią gan paprastą sistemą, kuri padėti galėtų jums. Nežinau, čia kiek pagalbos buvo kam, tikiuosi padėjo. Jeigu norite sužinoti tiksliau, nes čia žinau, turėjom truputėlį internetinių trukdžių, iš tiesų susisiekite su manim arba su vienu iš čia dalyvavusių žmonių ir jie jums padės tą pačią informaciją. Taip pat, jeigu norite sužinoti daugiau informacijos apie kaip galima užsidirbti
legaliu ir rimtu būdu internetu, tai yra paprasčiausias, paprastas dalykas, kurį galime daryti, ką mes naudojame mūsų paprastą sistemą, norint apie ją, kadangi, sakiau, tik tai susidomėjusiems, turite parašyti vienam iš mūsų trijų, kad sužinotume daugiau informacijos apie tai. Nežinau, kiek tai buvo pagalbos, gal pridurt, ką nors norite apie tai, kad ar tai skamba gan sudėtinga, ar skamba gan paprasta. Simai, tu mikrofoną pabandyk įsijungti. A, jo. Ne, sakau, nieko nėra sudėtingo, reikia imti ir daryti. Taip. Ir čia yra vienas iš nemokamų būdų, kuris tikrai vienas iš populiariausių būdų nemokamų išdirbti internetu. Ir jums nekainuoja nei susikurti ClickBank account, nei nuleiskim internetinės bankininkystės sąskaitą, jūs galite naudoti PayPal, kuris yra irgi nemokamas, ir tai pervesi jums tiesiog į banko sąskaitą viską iš PayPal. Ir per formus galite nemokamus formus pasieškoti, pasigublinti ir rasite tikrai daug nemokamų formų. Kokį postą jūs turėtumėte įdėti, parašykite, daleiskim, jeigu reklamuojate apie kalbos kanalus, parašykite taip. Norite išmokti, aš naudoju šitą sistemą, arba jei norite naudoti save, sakykite, šita sistema padėjo tiek ir tiek žmonių išmokti šitą kalbą. Yra labai paprasta, kokie jos privalumai parašote, ten 60 dienų, pinigus gražinate per 60 dienų, jeigu nepatenkite produktu ir panašiai tokius dalykus. Jūs su klientu daugiau nesusidurite. Jums tik tai pardavimas reikalingas. O paskui visą likusį tvarko jau tą kompaniją, kuri pardavinėja produktus. ClickBank'as turi vieną dalyką tokį, kad apsaugo savo pardavėjus, savo affiliate marketerius nuo skemerių, nuo tų žmonių, kurie bando jomis pasinaudoti. Tai kiekvienas produktas, kuris eina į ClickBank'ą, yra patikrintas ir yra iš tiesų tenais su garantijomis, kad jis jums išmokės komisinius. Nėra taip, kad jūs parduosite ką nors, jūs komisinių niekada nepamatysite. Jeigu jūs pardavėte iš to linko, jūs komisinius gausite. Tai va. O norint išmokti, kaip tai padaryti efektingiau, tai galima tai padaryti ir norint kažką parduoti internetu, jums reikia internetinių kontaktų. Geriausias internetinis kontaktas yra e-mailas. Kodėl visą laiką, kai pastebėte, kai norite gauti kokios nors informacijos ir tai yra nemokama informacija, kodėl visą klausia jūsų e-mailo adreso? Todėl, kad jūs esate, kaip rekomenduojate save kaip būsimas klientas iš karto. Nesvarbu, tas produktas mokamas ar nemokamas. Jūsų e-mailo adresas yra tas pats, kas jūsų telefono numeris. Jeigu norite gauti daugiau informacijos, jūs laiką įveskite e-mailą ir gausite daugiau informacijos. Daleiskim, kaip ir pas mane, arba pas Simą, arba Evaldą yra tas pats principas. Norite gauti daugiau informacijos, duokite mums savo e-mailą. Žinutės bet kokias, bet mes naudojame tą tam, kad duoti jums naudingos informacijos, kuri jums padės užsidirbti pinigų internetu arba padės įvykdyti tam tikrą tikslą. Tai va. Nežinau, nes kiek naudingos informacijos kam buvo, tikiuosi daug kam padėjo šitas, bet jeigu norite, sužinoti, kaip efektingai padaryti gan video, pašnekėkite su Evaldu, nes šiandien jis man parodė, kad jis tikrai supranta, kaip tai padaryti. Ieškoti tinkamus raktažodžius ir panašiai. Ir jeigu naudoti ir mane. Tai va. Tiek naujienų. Jeigu žiūrite šitą įrašą, tai greičiausia po apačią šito įrašo yra linkas. Arba jeigu žiūrite šitą įrašą kuriame nors bloge, spėjo aplink tą blogą, yra daug visokių tokių labai gražiai atrodančių nuotraukėlių, kurias galite paspausti ir gauti daugiau informacijos. Tai tikiuosi, jums informacija buvo padėjo. Ir prieš baigiant gal kokius nors paskutinius žodžius norite tarti, Evaldai?
čia biškininkų ieškojau, tai dabar kokius žodžius norite išgirsti iš manęs. Nu, ką manote apie internetinį marketingą ir kokį patarimą duotumėte kas pradedančiajam žmogui? Žinau, kad pats dar nesate ekspertas, bet vis tiek, kaip pradedantysis, kokį patarimą gal turite? Patarimas, nieko nenuleisti, nes nėra, ne, iš pradžių, kol viską kartą. Bet reikia startis, ne pasimauti. Aišku, Simai. Patarimas, tai pradėt daryt, nepasisekė daryt, toliau kol pasiseks. Tai vargi, svarbiausia yra nepasiduoti. Svarbiausia yra nepasiduoti, o stumti tolyn ir kovoti link tikslo. Tai, kad tikiuosi išmokote kažką naudingo, kaip ir mes šiandieną. Aš, kad nepasitikėjau savo internetu. Tai va, tikiuosi, kad jums padėjo ir tikiuosi bendradarbiauti su jumis ateityje. Iki greitų susitikimų.